Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien mes pasikalbėsime apie gyvūnijos pasaulį. Gyvūnų iš tikrųjų yra labai labai daug ir labai skirtingų, bet vieni gražiausių gyvūnų yra paukščiai. Nuo jų ir pradėsime, o kad būtų lengviau, pradėkime nuo naminių paukščių. Šie paukščiai gali būti labai pavojingi ir labai agresyvūs, jeigu vaikystėje arba paauglystėje patyrė traumą. Todėl su šiais paukščiais reikia elgtis labai atsargiai. Super, ir juokinga, ir lakoniška. Kas yra gaidys senių, blėt? Tai čia jūs matote unikalius kadrus, užfiksuota, kaip paukštis elgiasi, kai jį atsukama telefono kamera. Pakau, bitch, nu kas? Hi, bitch. Pasižiūrėk, vardą. Nu, tu ir lochas. Va. Nu, kas? Kaip ir kiekvienas naminis paukštis, šis paukštis turi vardą ir jį dabar matote savo ekranuose. Jeigu jūs kada nors šį paukštį sutiksite savo kelyje, jūs žinosite, kaip jį pakviesti, kaip jį pašaukti, jeigu tik norėsite tai padaryti. Mes nerekomenduojame to daryti, nes šios paukštis gali būti labai pavojingas. Ir jis jau ne vieną kartą yra užpuolęs žmogų. Todėl dar geriau būtų, jeigu jūs jį tiesiog apeitumėte ratu ir papasakotumėt ir savo draugam, ir kaimynam, kad su šituo paukščiu geriau jokių reikalų neturėti. Sekantis. Tiesa, tokių paukščių yra ir daugiau. Visi jie išsiskiria keliais tipiniais bruožais. Na, pirmiausia tuo, kad turi labai labai trumpą atmintį. Užgesinkit variklį. Aš nežinau, kas jums to. Jeigu jums nesimato iš uniformos, kad čia yra policijos pareigūnas, tai užgesinkit mašiną, prašau. Prašau užgesinti mašiną ir pateikti asmens dokumentus, nes būsit prievarta ištrauktas iš automobilių, supratot? Taigi karantinas. Ką? Jau, bet užsidėk pirštinės. Dokumentus prašom pateikit. O, prašom, karantinas. Jūs privalot vykdyti teisėjų. Aš nežinau, kas jūs tokie. Jeigu jūs... Su juodom uniformom žmonės. Men in black. Protecting the earth from the scum of the universe. Gal banditai? Reikalavimus bus panaudota prievarta, bus sulaikyta. Aš nežinau, kas jūs tokie. Paskutinį kartą kartoju. Prisistatėm tris kartus. Ne. Vos po kelių akimirkų jie jau situaciją gali prisiminti visiškai kitaip. A ką čia darat? Už kokių? Kokie buvo reikalavimai? Reikalavimai buvo pateikti dokumentus, išlipti iš automobilio. Jisai nevykdo teisėtų policijos reikalavimai. Kokie teisėti? Kieno? Mano. Neprisistatęs. Tačiau. Ne. Policija. Fašistai prakeikti. Das war ein Befehl. Der Angriffssteigers war Befehl. Pasižiūrėkime, kaip tokiose situacijose su tokiais paukščiais elgiamasi užsienyje. Ar pamenate pirmą paukštį? Mes labai atidžiai pasižiūrėjome, kaip jis elgiasi viešumoje, mes net sužinojome jo vardą ir dar daugiau, šis paukštis neseniai parskrido iš Airijos. Kaip
patys matome, šiem paukščiam Lietuva yra tikras rezervatas. Čia jie gali daryti beveik ką nori ir beveik niekada už tai nesulaukia jokių rimtesnių pasekmių. Kuriam yra pradėta administracinė teisena dėl nedidelio viešosios tvarkos pažeidimo. Dar vienas išskirtinis šių paukščių bruožas yra tai, kad jie labai labai nemėgsta ir bijo žalios spalvos. Vos tik jie pamato žalią spalvą, iš karto sprunka ir slepiasi. Kas už šiukšlių konteinerio? Jis pasislėpė už šiukšlių konteinerio. Kas kur nors tamsioje kertėje savo namuose? O čia užfiksuoti faktai, kad kameros paukščius veikia labai skirtingai. Vieni iš jų prieš kameras būna labai geri ir malonūs. Na tokie, nors prie širdies dėk. Čia Kazimieras Juraitis, prie Žes televizija, štai burtai ir vyksta. O kiti... Ne jūsų reikalas. Ta prasme, kad aš net nežinau, ar jūs policininkas. Gal skambina... Aš prisistačiau. Nu ir kas, kiekvienas gali prisistatyti. Atsiųskit šaukimą, tada kalbėsim. Reikit šikt, reikit po Vilnių. Internete plinta šių paukščių paramos grupės. Šiam paukščiam galima paukoti pinigų. Tiesa, kadangi šių paukščių atmintis yra labai labai trumpa, tai ir tie žmonės, kurie renka tokią paramą, pasižymi labai trumpa atmintimi. Jie tiesiog neprisimena, kaip viskas buvo iš tikrųjų, todėl labai dažnai meluoja. Mėlėjai, su šiais paukščiais reikia elgtis labai, labai atsargiai. Tokie paukščiai saugiausiai yra, kai jie yra uždaryti paukštidėse. Bet jie iš tų paukštidžių išeina dar labiau suagresyvėję, dar piktesni. Todėl pasisaugokite jų. Ir jeigu neduok dieve, kažkas iš jūsų draugų ar pažįstamų žino tokius paukščius, perspėkite ir juos, nes tai yra ne jokai. Come on, go on and get him! Get him, get him, get him! Come on, what's the matter with you? Kitą kartą pasikalbėsime apie kitus gyvūnus. O šį kartą ačiū jums labai uždėmesi ir gero vakaro.